Sveiki. Šiandien joga apie tuos momentus, kai labai sunku susiprasti, susivokti, kas su mumis vyksta, kai nieko nejaučiam, atrodo, tik kažkoks viduje erzulys, o net nežinom, su kuo čia susiję ir kaip ko ir čia ieškoti, ir kažkokiu tai pojūčių kūne, ir kaip čia ta emocija, ir ko aš čia susierzinau, ir atrodo, niekas neapčiuopiama. Taip sukamės ratu ir vykstam. Tai kad stipriau pajaustume, kas vyksta kūne, šiandien joga su daug tempimų ir gręžimų, kaip aš vadinu, kūno, kad pajustumėt svorį kūne, tempimą kūne, jausmą kūne, kad nuimtumėte mintis nuo to, kas vyksta galvoje ir įsižemintumėm su kūnu. Jau antra joga visai ne su jogos apranga, todėl kad noriu taip pat paneigti tą mitą, kad sportuoti reikia susiruošti, apsiauti tinkamus batus, apsiauti būtinai aprangą. Šiandien ideali situacija, vaikai kažkur išbėgo, nežinau, kada grįš. Nežinau, ar spėsiu pabaigti jogą, bet žinau, kad viską galėjo pradėti. Neįsipersirenginėti, nes tai dar užtruks daugiau laiko pasirengimam, o ne pačiam darymui kažko, kas man svarbu. Taigi jogai nebūtina kiekvieną kartą persirengti, sportavimui nebūtina persirengti, užtenka drabužių, kurie patogūs, medvilniniai. Aš su džinsais, bet jie tokie medžiaginiai, elastiniai, tamposi. Tai jogą vienu žodžiu galim daryti ir ne tik jogą, apskritai sportuoti, bet kada, kuo mažiau investuosim laiko į pasirengimą, tuo daugiau laiko liks jogai. Tai pradedam. Iš pradžių pradedam atsistoję, truputėlį prasimankštinti ir sąnarius sušildyti. Įsiskečiame, rankas į viršų, įkvepiame, iškvepiame, nuleidžiame. Įkvepiam, iškvepiam. Įkvepiam, iškvepiam. Bandom ir pritūpti. Įkvepiam, iškvepiam. Kiekvieną kartą vis giliau. Ir ateiname ant kilimėlio. Pradedame nuo žemyn galvą žiūrinčio šuns. Pasiražome su šonkauliais, vienas aukštyn, kitas aukštyn. Ir įkvėpdami iškeliam dešinę koją aukštyn. Iškvepiam, nuleidžiam. Įkvepiam, kairė koja į viršų. Iškvepiam, nuleidžiam. Ir dar taip. Kelis ratus po vieną koją į viršų. Į apačią. Ir paskutinį kartą su abiem kojom. Atsistojam abiem kojomis. Iškeliame dar kartą dešinę koją į viršų. Ir paguldame ją skersai kilimėlio. O kairę koją tempiame atgal, toli atgal. Tol, kol jaučiam, kad atsirado pirmas pojūtis kūne. Labai tempia dešinį sėdmenį. Atsisėdame, galime pasilikti taip, jeigu norime dar daugiau tempimo, nes pojūčiai kūne nelabai aiškus, galime bandyti ateiti į priekį ir atsigulti. Arba ant rankų, arba visiškai pasidaryti galvą ir atsigulti. Ir štai gavom pirmą pojūtį. Labai tempia dešinę šlaunį ir sėdmenį. Tai ten ir kvėpuojam. Ir visas mintis nuo visos gyvenimo tragedijos. Kad ir kas vyktų mūsų gyvenime, kad ir kokios dramos besisuktų. Sukoncentruojam į tempiamą koją. Ir jaučiam, kad šiuo momentu, kas yra tiesų, tiesiausia, tikrų tikriausia, tai yra šitas pojūtis kojai. Visa kita galbūt, mes nežinom, galbūt tik interpretacija. O skausmas, įtampa, dilčiojimas kojai tikras. Aš tai jaučiu savo kūne. Grįžtame į žemyn galvą žiūrintį šunį ir apkeisime kojas. Truputėlį pasiražom su abiem kojom ir įkvepiame, keliame kairę koją viršų ir atsinešame ją ant kilimėlio. Vėlgi su dešinė koja slystame atgal
ir atsigulame. Ir jaučiame, kaip pasikeitė pojūtis iš vienos kojos į kitą. Tas pats tempimas, o galbūt ir ne visai tas pats. Galbūt labiau, gal ne taip stipriai. Bet kas yra tiesa šiuo momentu? Tai tas pojūtis kūne. Mes galim nerasti žodžiam apibūdinti ir nereikia, pasiliekam su tuo, ką jaučiam. Kaip tas tempimas jaučiasi mums. Kvėpuojame. Įkvepiame, iškvepiame. Matome, kad šiuo momentu nieko daugiau nereikia iš mūsų. Tik kvėpuoti. Ta įtampa gali būti, jinai mūsų nenužudo, mūsų kūnas ją atlaiko ir mes kvėpuojame. Pasiremiame rankomis, grįžtame žemyn galvą. Žiūrint į šunį, pasirąžome ir grįžtame ant kelių. Atsisėdame ant sėdmenų, pasikeliame dešinį, kairį, kad tikrai sėdėtume tvirtai. Pasitraukiame kilimėlio priekį, kad turėtume gale vietos ir atsigulame. Atsigulę, kelienis, nuleidžiame į vieną pusę, į kitą, truputėlį pramakštam nugarą. Įkvepiam į dešinę, iškvepiam į kairę. Įkvepiam į dešinę, iškvepiam į kairę. Atpalaiduojam nugaros apačią. Ir tada pasiremiam ant alkūnių ir atsisėdame. Praskėčiame kelienius ir nuleidžiame juos į dešinę pusę. Kairę ranką apsisukame ratu ir keliaujame į dešinę pusę, tai yra gręžiame savo viršutinę kūno dalį iki tol, kol nebegalime, sėdmenys nejudė, jie lieka toj pačioj vietoje. Ir ten, kur jau nebegalime, pabandome nusileisti ant alkūnių. Įgavom naują pojūtį. Tempia visą dešinę kūno pusę. Ane? Pasiliekame čia, arba jeigu galime, ir išeina, atsigulam. Ir turim naują pojūtį kūne, į kurį galim nukreipti mintis nuo ten nuolat vykstančios dramos. Apie tai, kas gerai ir kas blogai, kas teisus, kas neteisus, kas spėjam, ko nespėjam, kokios mes geros, negeros. Susikoncentruojam į pojūtį dešiniai kūno pusiai. Kaip tempia nugarą, kaip nugara gręžiasi į vieną pusę, sėdmenys į kitą, kaip įstempus dešinė koja, kaip tikrai jaučiamas, kaip gręžiamas. Kiekvienam pojūtis bus skirtingas su savo intensyvumu ir spalvom ir niuansais. Nebūtina rasti žodžių, pasiliekam tame, ką jaučiame. Ir kvėpuojam. Kvėpiame dar kartelį ir lėtai, pasiremiame ant rankų, grįžtame po truputėlį į centrą. Atpalaiduojame nugarą, rankas, kojas, pasirąžome ir tą patį darysime į kitą pusę. Kojas nuleidžiame į kairę pusę, dešinę ranką perkeliame ir su rankomis keliaunam į kairę pusę. Tol, kol galim, kur negalim, nusileidžiam ant alkūnių arba netgi ant visos krūtinės. Įsitaisom patogiai, pasukam galvą į šoną, atsigulame ir dabar susikoncentruojam į potyrius kairėje į kūno pusėje. Ir dešiniajam šonkaulį taip pat jaučiu labai intensyvų tempimą. Ir vėlgi kvėpuojam. Suvokiam, kad tai, kas vyksta, visiškai nereikalauja mūsų įsikišimo. Mes galim būti
tame pojūtyje mūsų kūnas stipresnis. Nereikia nuo jo bėgti, nereikia jo taisyti. Mes galim su juo gyventi. Mes galim jį priimti, jam padaryti vietos. Iš mūsų reikalaujama tik kvėpuoti, kitaip mes numirsim. Be deguonies. Tai mes ir kvėpuojam. Visam kitam leidžiam prasidėti ir pasibaigti patiems, kada jiems norės. Dar kartą įkvepiame ir lėtai, vėlgi pasiėmame ant rankų ir lėtai grįžtame į centrą. Ir vėl atpalaiduojam koją, galim pasirašyti į vieną pusę, į kitą, atpalaiduojam sėdmenis, atpalaiduojam šlaunis, atpalaiduojam apatinę nugaros dalį, pečius, rankas ir atsisėdame, suglaudžiame kojas vieną prie kitos, susikimdame rankomis už kojų ir įkvėpdami, tempiame save į priekį, iškvėpdami, išlenkiam nugarą. Atsipalaiduojame centrą ir atsiklaupiame ant keturių, ant kelienių ir ant rankų. Įkvepiame, keliame dešinę ranką į viršų, iškvepiame, praneriame su ja po kairę ranką ir atsigulame ant dešinės ausies. Stengiamės atsukti krūtinę į dangų. Įkvepiame, iškvepiame ir stengiamės atsukti visą viršutinę kūno dalį į dangų. Vėlgi tarsi gręžiam savo kūną. Sėdmenys lieka paraleliai takeliai, o viršutinė kūno dalis sukasi į dangų. Jaučiam, kaip tempia visą nugarą, tarsi kažkas skersai ją trauktų. Kvėpuojam, nes vėl tai yra vienintelis dalykas, ko iš mūsų reikia. Atnešti deguonies kūnui. Visam kitam mūsų įsikišimo nereikia. Tas savim, ką jaučiam. Įkvepiam, pasiremiam kairės rankos ir grįžtame į centrą. Atpalaiduojam nugarą, tai yra įkvepiam, išlenkiam nugarą į apačią, iškvepiam, išlenkiam nugarą į viršų. Į apačią, į viršų. Į apačią, į viršų. Grįžtame į centrą, įkvepiam, keliam kairę ranką ir iškvėpdamos atsigulam ant kairės ausies. Vėl kvėpuojame. Jaučiam, kaip kūnui nepatogu ir tuo pačiu jaučiam, kaip nuo to nieks nepasikeičia. Kūnas nesusarga. Mes neprarandam darbų, pojūčiai kūne, tik ir lieka pojūčiai kūne. Vis tiek mažesnė už mus. Mes galim su to išbūti. Nereikia susikurti tokios strategijos gyvenime, kad niekada nejaustumėm to, ką jaučiam kūne. Mes galim leisti tam būti. Ir įgauti neapsakomą saldų laisvės pojūtį. Gali būti tai, kas yra, ir gali būti aš. Ir. Ne tai arba aš. Ir tai, ir aš.
įkvepiame dar kartelį, pasiremame dešinės rankos ir grįžtame į centrą. Vėl atpalaiduojam nugarą. Įkvepiame, į viršų iškvepiame, išlenkiame nugarą. Įkvepiame, išlenkiame nugarą. Įkvepiame, iškvepiame. Pasiremame ant rankų ir ant kojų ir grįžtame žemyn galvą, žiūrint į šunį. Įkvepiam, keliam dešinę koją viršų ir atsinešam ją į priekį. Pastatome priekį šalia savęs. Tada abi rankas nuleidžiame šalia ant alkūnių. Kaip driežas saulėje. Kvėpuojam. Pakilame ant abiejų rankų. Įkvepiame. Dešinę ranką į viršų ir atsiveriame visą krūtinę į dangų. Pasiliekame čia ir kvėpuojam. Jeigu kairė koja dreba ir norisi atsiremti kažką, galite nuleisti kelienį ant kilimėlio. Iškvepiame, grąžiname ranką ant žemės, pakeičiame. Keliame į dangų kairę ranką. Kvėpuojame. Iškvepiame, grąžiname rankas ant kilimėlio, koją atgal ir atsistojame į žemyn galvą žiūrint į šunį. Prasitampom, prasiražom, keliam vieną klubą į viršų, kitą klubą į viršų. Vieną, kitą. Vėl įkvepiame, keliame kairę koją viršų, iškvepiame, atsivedame kairę koją šalia mūsų į priekį. Nuleidžiame savo kūną ant alkūnių, kvėpuojam. Sugrįžtame su rankomis ant kilimėlio, keliame dešinę ranką į viršų, pasiliekam čia. Įkvepiame, iškvepiame, sugrįžtam, kairę ranką, pasistengiam atsiverti visą krūtinę į dangų. Dar kartą įkvepiame, iškvepiame, grįžtame į centrą, koją grąžinam atgal ir vėl atsistojame žemyn galvą, žiūrint į šunį. Prasiražom ir grįžtame į centrą, ant kelienių atsisėdame. Geriau bus patogu ant sėdmenų dėl pusiausvyros. Taigi vėl pasitaisome užpakalį, pasikeliam vieną, kitą į viršų, kad sėdėtume ant sėdmenų kaulų. Dešinę koją sukryžiuojame per kairę. Kairę ranką atsiremiame, kad turėtumėm pusiausvyrą. Dešinę ranką dedam ant kelienio ir stumiam su dešinę ranką kelienį į vieną pusę, savo kūną į kitą. Nukreipiame žvilgsnį tolyn. Jaučiam, kaip tempia nugarą, vėl tarsi grąžtume save ir kvėpuojame. Įkvepiame ir iš lėto grįžtame į centrą. Pakeičiame kojas, išsiame dešinę, kairę koją dedame čia, atsiremia dešinę ranką ir su kaire stumiame save į priešingą pusę.
Kvėpuojam. Dar kartą įkvepiame. Iškvepiame, grįžtame į centrą. Vėl lengvai pamasažuojam, atpalaiduojam nugarą. Kelienį į vieną pusę, viršutinė kūno dalis į kitą. Kvėpt, iškvėpt. Kvėpt, iškvėpt. Kvėpt, iškvėpt. Atsėdame patogiai ir atpalaiduojame galvą. Po tokių visokių kreipimus į šoną, tai iš vienos pusės į kitą. Švelniai sukame galvą. Neprilaikome kaklo, leidžiame galvai natūraliai kristi. Grįžtame į centrą, į kitą pusę. Ir grįžtame į centrą. Įsitaisome patogiai, pasitaisome sėdmenis, užsimerkiame. Galim pridėti savo ranką prie širdies, vieną prie širdies, kitą prie pilvų. Kelis kartus ramiai įkvepiam, kad pajustume, kaip ta ranka, kuri ant pilvo juda. Įkvepiu į priekį, iškvepiu atgal. Ir atkreipiu dėmesį savo kūno pojūčius dar kartą. Pasistengiu įvardinti, kokius 5 pojūčius jaučiu čia ir dabar. Tai įkvepiate, iškvėpdami pasakykite, pavyzdžiui, sėdmenys. Įkvepiu dar kartą ir ką kito jaučiu kūne. Jaučiu sunkias rankas. Ir tai 5 lėti įkvėpimai, 5 pojūčiai kūne, ką jaučiate dabar. Po pasirąžymų. Kurioje vietoje kūnas gyvas, kurioje vietoje jaučiate labiausiai. Kurioje vietoje leidžia kūnas apie save žinoti. Širdis smarkiai plaka. O dabar pasirinkite vieną iš tų pojūčių, kurį jautėte. Ir duosime 5 apibūdinimus. Kiekvieną kartą, kai kvėpsime, jeigu pasirinkote smarkiai plakančią širdį, kokią spalvą duotumėte tai širdžiai? Bordo. Dar kartą įkvepiu. Kokios tekstūros tas pojūtis? Kaip švinas. Dar kartą įkvepiu. Kaip stipriai tai jaučiu. Kaip plaktuko dūžius. Neskaudžiai, bet garsiai. Dar kartą įkvepiu. Kurioje vietoje tai jaučiu? Ar tik tai vietoje, kur jaučiu širdį, ar visam kūne jaučiu, kaip tai plaka? Tik krūtinė jaučiu, tarsi aidas toliau neitų. Dar kartą įkvepiu, kaip tai dera su visu mano kūnu. Ar yra kažkokia tai disharmonija? Ar tai trukdo likusiam kūnui tas toks stiprus, aštrus pojūtis? Ne, likęs kūnas kažkaip normaliai tai praeina.
Ir pabaigai, kad sugrįžtume į čia ir dabar ir atsimerktume. 2 kartus giliai įkvėpsim, skaičiuodami iki 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laikom kvapą, skaičiuojam iki 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir labai labai iš lėto iškvėpsim, kad spėtumėm skaičiuoti iki 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Dar 2 kartus padarom savarankiškai. Sudedame rankas prie krūtinės, nusišypsom plačiai plačiai, įkvepiame ir iškvėpdami nulenkime galvą. Iš dėkingumo savo ir visam tam, kas mus supa. Ačiū Jums už praktiką kartu. Iki.